Garbė Jėzui Kristui. Džiaugsmas su jumis sveikintis iš Šiluvos, iš ypatingo Lietuvos taškelio, kuriame tęsiasi Mergelės Marijos apsireiškimas. Ir šiandien mes čia švenčiame Mergelės Marijos gimtadienį. Esame prisvajoję įvairiausių dalykų, meldžiamės už visus ir kviečiame jūs pačius atvykti ir prisijungti į maldos bendrystę. Prieš 30 metų čia viešėjęs šventasis popiežius Jonas Paulius II mums priminė: dar karščiau melskitės Mergelei Marijai ligonių sveikatai. Apie tai ir pasikalbėkime. Už ką meldžiamės, kodėl meldžiamės ir už ką dar melsimės. Vaida, tu labai ilgą laiką ir labai su gausia komanda svajoji apie šitos atlaidus. Ką asmeniškai tau reiškia jie? Atlaidai yra vieta, kur mes susirenkame pirmiausiai visi kartu kaip bendruomenė, kaip bažnyčia, kur mes visi kartu tarnaujame dėl to vieno tikslo. Ir vyskupai, ir savanoriai, ir Šiluvoje gyvenantys žmonės, parapiečiai, seminaristai, atvykstantys chorai, apsijungiame kaip ta bendruomenė, kaip ta bažnyčia, kuri galėtume priimti tuos atvykstančius žmonės. Tai tikriausiai pirmas aspektas, kur man visą laiką yra gera atvykti į atlaidus, nes tam tikrą prasme tai yra susitikimo vieta. Susitikimo su žmonėmis, pavyzdžiui, atvyksta seminaristais, buvę kunigai, kurie jau prieš eilę metų tarnavo. Ir tikrai yra visą laiką džiaugsmas susitikti. Atvyksta chorai, kurie sako, kiekvienais metais mes atvažiuojam ir laukiam tų atlaidų. Tai yra susitikimo vieta su žmogumi. Bet taip pat atlaidai yra ir susitikimo su Dievu vieta. Ir kiekvieną kartą aš pati savo tokį vis mažą momentą bandau surasti, kur bus tas mano susitikimo su Dievu laikas kiekvieną dieną. Nes jeigu ne, tu gali pasiduoti labai tam chaosui, dirbti dėl Dievo, bet kartais net ir pamesti patį Dievą, dėl kurio mes esame čia susirinkę. Tai raginu pati savo, kitus žmonės ir aišku tuos piligrimus, kuriuos mes kviečiam atvykti, pirmiausia galbūt susiruošti atvykti. Dėl to, kad kartais atrodo, tai tas pats Dievas, ta pati Mergelė Marija, kur aš galiu pasimelsti namuose. Bet čia mes esam ir kaip kartu su bendruomenė, bet tuo pačiu ir tai yra vis tiek ta malonės vieta. Malonės, kur vyksta stebuklai ir gal nebūtinai vyksta tokie fiziniai išgijimai, kur mes galim kur nors matyti, nežinau, kojas ataugančias ar dar ką nors, bet tiesiog vyksta tie maži stebuklai kiekvieno žmogaus gyvenime. Ir tikrai ir ligonių sveikata, atvyksta daug ligonių ir švenčiame tą ligonių dieną, net mes ją pakeitėme meilės artimų ir sveikatos diena iš tokios pozityvios pusės. Atrodo, švenčiame įvairias tas dienas, kurios yra vis po truputėlį kitokios. Bet pirmiausiai galbūt kiekviena visgi, kodėl aš vykstu. Ir net jeigu nenoriu šiais metais vykti į atlaidus, aš sakyčiau, pabandyk atvažiuoti. Priimk tą Dievo metamą iššūkį, leiskis į tą nuotykį kartu su juo ir būk atviras, atvykęs čia pirmiausiai. Nes susitikimas su Dievu jis gali įvykti visur, bet ta aplinka jinai padeda. Nes yra daug maldos, daug besimeldžiančių žmonių vieni už kitus. Ir jeigu atvyksi atvira širdim tikrai, man atrodo, kiekvienam stebuklas gali įvykti. Šiandien ryte vyskupas Kęstutis kalbėjo apie tai, kad Dievas turi svajonių. Girdžiu, kad ir tu turi svajonių, svajoji apie šitos atlaidus. Ko dar yra prisvajota arteinančioms dienoms? Šeštadieniui, sekmadieniui, kuo ypatingo šitos dienos? Viena iš tų svajonių, kurie įsipildė jau, tai yra šeštadienio vakarą žiburių procesija. Prieš keletą metų pabandėm ir sakom, jeigu eisim, tai eisim bent jau savi ir tiesiog melsimės apgaudami Šiluvą savo maldą, skaitydami šventąjį raštą, truputėlį turėdami tokius 4 sustojimus ir pamatom, kad kas metų žmonių vis daugėja. Pernai tikriausiai buvo galbūt 500 žmonių, kurie ėjo ir savo maldą apgaubė Šiluvą. Tai viena iš tų svajonių, kurie įsipildė ir aš kiekvieną kartą vis svajoju, kad į tą vakarą atvyktų žmonės, kurie galbūt nesiryžta atvykti į mišias. Nes tai yra ta vieta, kur iš tavęs nieko nereikalauja. Tu gali tiesiog eit, pasiėmęs žvakutę, kas gali, mes kviečiamės atsivežti ir savo žvakeles ir tiesiog neštis tai, kas tau yra brangu. Būti tyloje, tamsoje netgi, pasislėpus nuo kitų, tame santykyje aš ir Dievas, kur mes galime jį sutikti. Viena iš tų svajonių. Šiais metais dar viena svajonė, kuri įsipildo, mes sakydavom kartais bažnyčia tik kalba, bet neturi laiko tam dialogui. Tai šiais metais savaitgalį daktaras Benas Ulevičius, darbo dienomis nuo pirmadienio iki penktadienio, daktaras kunigas Arnoldas Valkauskas, jie sakys katechezes ir kiekvieną dieną 14:30 mes kviesime į lauko terasą Šiluvos, kur yra visai netoli bazilikos, ateiti ir pasikalbėti apie tą katechezę, apie tai, ką išgirdau. O galbūt atvykti su savo kažkokiu klausimu, kurį paskaitęs gal net dokumentą Lumen Gentium, tą konstituciją bažnytinę,
man kažkas sukirba, kur aš turiu klausimų, nes atrodo, kad dokumentai yra ne man, toli, aš jų nesuprantu. Tai čia ta vieta, kur mes vėl galim sutikti žmogų ir atnešti savo klausimus. Dar viena svajonė, kuri išsipildė ir vėl atrodo svajojam, kad šiais metais vėl bus ta vieta, kur turiu tau laiko palapinės. Irgi buvo toksai bandymas, kur kažkada vaikščiojant po Šiluvą sako, ką čia dar reikėtų padaryti. Atrodo, visko vyksta, žmonių atvyksta, maldos vyksta, bet vėl to susitikimo vietos. Ir turiu tau laiko palapinė yra ta vieta, kur labai dažnai mes neturim laiko. Mes ne savo kartais neturim laiko, mes neturim laiko Dievui. O toj palapinėje mūsų laukia kunigas. 2 kunigai skirtingose 2 palapinėse nuo 10 valandos ryto iki vakaro, kur galima ateiti pokalbiui. Tiesiog, galbūt aš išgyvenu krizę tokią, kad galvoju, gal Dievo nėra. Buvo lengviau, dabar labai sunku, arba kur Dievas, kaip kažkas kenčia. Ateiti su tais klausimais, kurie mums iš tikrųjų rūpi. Ir tai yra ta vieta, kur galima ir atlikti išpažintį, bet tuo pačiu ir pasikalbėti su kunigu. Tai tos svajonės kiekvienais metais mes vis, kai pasibaigia atlaidai, mes tiesiog apeinam Šiluvą ir pradedam kalbėti, ką kitais metais dar reikėtų padaryti. Tai kai kurios, ačiū Dievui, išsipildė. Tikiu, kad per šiuos atlaidus Dievas irgi įdės tų naujų svajonių, kad galėtume dar kažkaip ieškoti tų būdų susitikti žmonėms su Kristumi. Šiandien ryte, ekscelencija, jūs sakėt, mergelės Marijos apsireiškimas tęsiasi ir ačiū Dievui. Tai man pirmiausia, norisi jūsų paklausti, ačiū Dievui ir kuo jums kvepia Šiluva? Šiluva man kvepia miškais, eglėmis, kylančių rūkų virš Dubysos ir lelijomis. Nes labai graži vietovė, kurią Viešpats parinko šiai nuostabiai ir didingai žiniai. Mergelės Marijos apsireiškimas būtent čia, šioje vietoje, mums paskatino nuostabiai burtis į maldos ir garbinimo bendrystę. Ir šie miškai ir gojai, kuriuos apdainavo Maironis, čia savo tėviškę turėdamas, iš tikrųjų mums primena, kad čia yra tikėjimo tėviškė, kad čia kvepia miškais ir gojais ir lelijomis, kurios pamerktos prie mergelės Marijos paveikslo. Kvepia. Aš sutinku su jumis, kad kvepia Šilas, kvepia Šiluva. Kai jūs savo kalendoriui pamatote, dėmesio artėja mergelės Marijos gimtadienis, kas užsikuria jūsų, kaip vyskupo galvoje, kokios pirmos mintys? Pirmos mintis tai man, o dangau, vėl ta nuostabi šventė didinga, kuri pirmiausia ir sukelia virpulį, kaip gerai pasiruošti, kaip priimti mūsų piligrimus, ką pasiūlyti, kad jie norėtų atvykti į šią gražią vietą. Na ir aišku, tas šventinis jaudulys, rengiantis ir homilijoms, rengiantis įvairiems įvykiams ir renginiams, ir aišku, rengiantis priimti šias gražias, gausias ir tokių malonių mūsų lietuvių tautiečių mines. O žmonėms, kodėl vykti būtent šitomis dienomis į Šiluvą? Kuo ypatingi yra atlaidai? Kas čia per konstruktas? Brangieji, ši vieta yra nuostabiai ypatinga tuo, kad čia atlaidų tradicija prasidėjo dar 100 metų prieš mergelės Marijos apsireiškimą. Iš Žemaitijos, Lietuvos, Latvijos, Prūsijos vykdavo čia žmonės ir melsdavo malonių prie stebuklingo mergelės Marijos paveikslo. Ir tada viskas tarsi įsikvėpė. Entuziazmas atvykti nustojo ir žmonės, tiesą sakant, ko nepamiršo šitą vietą, nes čia pasidarė arimai, laukai sėja, įprastiniai kasdienybės darbai ir staiga pats dangus prabyla šitoje vietoje per mergelės Marijos apsireiškimą. Įsivaizduokit, Lietuvoje, tai Europoje daug vietų arba pasaulyje, kur galėtų Viešpats prabilti. Būtent čia, šioje vietoje. Ir čia Marija kviečia garbinti jo sūnų. Tai reiškia prisiminti, kas yra numeris 1 mūsų gyvenime, kas yra svarbiausia. Na ir kągi, atlaidų tradicija nuostabiai sužydi, vėl žmonių minios pradeda vykti, tiesiog neįtikėtina nuotaika apima ir Šiluva galime pavadinti tiesiog tikėjimo tėviške, nes čia atgimsta vėl mūsų lietuvių katalikiško tikėjimo praktika, entuziazmas ir mergelės Marijos gerbimo ir Viešpaties garbinimo atlaidų praktika.
Taigi atvykti čia, atvykti į tikėjimo tėviškę, atvykti mergelės Marijos kvietimo dėka ir padovanoti savo širdį, laiką, savo maldą ir aišku, sulaukti gausių malonių, juk tas žmogus, kuris atvykęs meldžiasi, jis siunčia žinią viešpačiui, o jisai žino, kaip su ja tvarkytis. Prieš 30 metų Šiluvoje lankėsi Jonas Paulius II ir jis sakė, dėmesio, kreipkime į mergelę Mariją, taip kaip esame išmokyti litanijai, mergelė Marija ligonių sveikatą. Apie ką čia kalbėjo Jonas Paulius II? Šventasis popiežius Jonas Paulius II buvo toks ypatingas Marijos gerbėjas. Marija jo gyvenime buvo kaip centras, taigi už tai jis ir atvykęs pas mus į Lietuvą ragino, kad mes lietuviai išėję į laisvės kelią labai mylėtume Mariją. Marija turi daug visokių titulų. Vienas iš tokių brangiausių ir turbūt mūsų kiekvieno širdžiai labai artimas titulas yra Marija ligonių sveikata. Turbūt šitoje žemėje nėra žmogaus, kuris neturėtų bėdų, neturėtų įvairių problemų. Daugelis turi sveikatos problemų ir už tai, kai žmonės eina prie Marijos, visada jų širdyse vienas iš pačių svarbiausių troškimų yra Marija, duok sveikatos. Marija, ligonių sveikatą, apdovanok mus sveikata, džiaugsmu, viltimi. Noriu pasidalinti savo įspūdžių, kaip aš kreipiuosi į Mariją, kaip ligonių sveikatą. Taigi irgi turiu visokių bėdų, bet kreipdamasis į Mariją visada prašau ne tiek sveikatos, kiek prašau ištvermės, kantrybės, sunkumuose. Ir labai linkėčiau visiems, kurie kreipiasi į Mariją kaip ligonių sveikatą, neprašyti tik išgijimo, tik fizinės sveikatos, bet visų pirma prašyti, kad sunkumuose turėtume kantrybės ir kas svarbiausia, kad sunkumuose turėtume didelį pasitikėjimą viešpačiu. Juk ir pačios Marijos gyvenime buvo labai daug išbandymų, o ir kaip Marijos gimimo šventės mišių Evangelijoje pasakojama, kaip Marija kentėjo, kai Juozapas matė, kad ji laukėsi vaikelio, nežinojo, kai visa tai yra. Ir Marijos širdyje buvo labai daug skausmo, daug kančios, bet ji ramiai su ta kančia ėjo į priekį, nes labai pasitikėjo viešpačiu. Tai va, kai atvykstame į Šiluvą, kaip kreipiamės į Mariją kaip ligonių sveikatą, tai visų pirma prašykime tokio didelio pasitikėjimo viešpačiu ir atsiverkime jam, paveskime jam savo gyvenimo kelią. Jei bus kryžius, tą kryžių apkabinkime, bučiuokime. Jei viešpats apdovanos sveikata, dėkokime už sveikatos dovaną. Taigi, bet svarbiausia, kad eitume kartu su Marija ir taip labai pasitikėtume viešpačiu, kaip ji pasitikėjo nuo pat ankstyvųjų savo gyvenimo metų iki pat
to momento, kai stovėjo po Viešpaties kryžiumi. Dieve visus laimink.